Laidų cikle pasivaikščiojimas po Vilniaus kraštą šį kartą lankomės Vaidotuose, gyvenvietėje visai šalia Vilniaus, įsikūrusioje prie pat pietinio sostinės aplinkelio ir todėl lengvai pasiekiamos tiek automobiliu, tiek ir viešuoju Vilniaus transportu. Apie Vaidotų istoriją, skirtingų tautų sugyvenimą šiame žemės lopinėlyje, daugiakultūriškumo kaip dovana, šiandienius bendruomenės džiaugsmus ir iššūkius pasakojo Vaidotų bendruomenės nariai. Vaidotų pavadinimas minimas jau 14 amžiuje. Čia buvo toks Vygandas Marburgietis, kuris keliavo po Lietuvą, Lenkiją su kryžiaučiais, kryžiaus žygio kontekste. Ir jis užrašė savo Eiliuotojo kronikoje 1375 metais, kad maršalka, ordino maršalka, keliaudamas į Trakus, perėjo per Vokės tiltą ir apsistojo nakvot Vaidučio kieme. Vokiškai užrašyta Vaidutendorf, vokiškai Dorf, čia kaimas, o Vaidutend čia nuo Vaidučio, kuriam ir priklausė tas kiemas. Prie Vokės kūrėsi viduramžiais nemažai kaimų ir jos nieks šiaip ir neaprašė taip detaliau. Ir labai dažnai klysta kai kurie eiliniai žmonės, tapatindami Vaidotus ar Baltosios Vokės šitą kaimus su Tiškevičių vardu. Tiškevičiams priklausė labai daug Vokės aplink Vokės žemių ir paminėtinas Trakų Vokės dvaras ir Mūrinės Vokės dvaras, bet Baltosios Vokės dvaras priklausė prieš tai Radviloms, po to Lizarams ir tik po to Lenskiams. 19 amžiaus vidury įsigijo Baltosios Vokės dvarą, kuris turėtų būti asocijuojamas su Vaidotais, nes čia bendras kontekstas. Ir 1910 metais Lenskis ir su savo sūnu fundavo Vaidotų bažnyčią. Ir kartu pastatė ir kapines. Dabartinė Vaidotų gyvenvietė, kuri moderni, čia jau grynas sovietmičio produktas, kai aplink gamyklą statė darbuotojų namus. ...1929 metais Vokės toj parapijoj gyveno virš 2000, bet čia, aišku, tas skaičius keitėsi ir pagrindinė priežastis, kad 1929 metais atskyrė nuo mūsų tos vadinamos senus Vaidotus, kurie yra kairėje Vokės pusėje. Jie yra priskirti šiai dienai prie Vilniaus miesto. Čia vienas iš niuansų, kodėl keitėsi gyventojų skaičius. O šiaip šią dieną mes turim pagal 2011 metų surašymo duomenis 1268 žmonės. Apie pusę Vaidotų gyventojų tikrai yra Lenkai arba asocijuoja save su Lenkais. Apie 30-35% lietuvių ir lietuvių skaičius ženkliai padidėjo per pastarąjį dešimtmetį. Naujų namų statybų kontekste į naujus namus, jeigu taip paviršutiniškai pažvelgus, visgi atkeliauja lietuvių šeimas ir jaunas lietuvių šeimas. Ir, sakykime, gal 10 iki 12% kitų tautybių, rusų, totorių, ukrainiečiai netgi gyvena kai kurie pastarojų metų. Ten yra net vienas namas, aš nežinau, kaip dabar, kiek gyvena tautų, bet vienam name mes buvom suskaičiavę berods 12 ar 13 tautų, tai čia iš 48 būtų. Nu, tautinė sutėtis, tai gana, kaip sako, marga, bet žmonėm gyventi ir bendrauti, manau, tai nėra trukdis. Paskutinis pavyzdys, kai buvo 2014 metais organizuotos šventės, tiek vasaros, tiek žiemos. Šventė buvo vedama keliom kalbom, tai nesudarė problemos, tai tiesiog galbūt net ir privalumas. Ir tokių vat, nesantaikų visiškai nesigirdėjo. Po 90-ųjų metų
buvo tokia tendencija rusų ir netgi lenkų vaikus leisti lietuviškas mokyklas. Čia ir mano sesers toks pavyzdys, sakykime, mano tėvai, mes kaip ir rusai, bet mano sesę atidavė į lietuvių mokyklą. Nors buvo galimybė, sakykime, dar pagiriausia buvo ir rusų veikia mokykla. Ir čia ne pavienis atvejis, tokia tendencija buvo. Visgi čia dar vienas pavyzdys, kad žmonės ir lenkai, ir rusai yra linkę bendrauti su lietuviais, linkę pažinti kultūrą. Kaip ir prieš 20 metų, tarkim, paimti tie patys draugai, kurie ir prastai kalbėjo lietuviško, netgi kai kurie sakė, net, ai, ką man čia kalbėti lietuviu, aš rusų moku ir gerai. Bet dabar praėjo 20 metų, viskas tvarkuoja, kalbamės lietuviškai, jokių problemų tame nematau. Būna tokie dalykai, net lietuvis su lenku kalba rusiškai, o lenkas, sakykime, nu čia lenku vis tiek daugiau nei rusų mažiau, lenkas su juo, jam atsakinėja lietuvių kalba, toks įdomus paradoksas. Ir lietuvis tengiasi rusiškai kažką pasakyti, kad Ir lenkas. Toks įdomus pas mus mišinys tų kalbų. Taip, viena kalba nieks nekalba. Porą sakinių rusiškai, porą lietuviškai. Aš manyčiau, kad nors estetiškai, lingvistinių požiūrių čia nelabai galbūt gražu, bet tautinių mažumų, tautinio bendradarbiavimo požiūrių, kodėl ne? Žmonės išreiškia, aš manau, per kalbą pagarbą kitam žmogui, kalbėdami jo kalbą, jo gimtąją kalbą. Aišku, būna iš anksto nusistatytas tas stereotipas, kada ypač atvažiuoja iš kitų miestų. Žmonės, nebijau paminėti, kad lietuviai iš karto galvoja, kad čia va, čia lenkų kraštas, čia visi lenkiškai kalba, rusiškai. Bet dėja atvažiuoja, nu taip nėra čia. Nėra čia, viskas puikiai, visi sutarė, jokių problemų. Komunikacijos tarp valdžios, sakykime, bendruomenės atstovų ir gyventojų stoka visgi yra jaučiama. Nes kažkaip žmonės, kai kurie labai atsainiai žiūri į tas problemas, į tos pačius rūmus, į aplinką, sakykime, tai pavienių gyventojų pastangomis, sakykime, ta aplinka ir tvarkoma, ir kažkokie projektai įgyvendinami. Tu visus pažįsti, ką reikia, pavyzdžiui, ką nors sugalvoti, ar ten įkurti sporto salę, ar kokią pavėsinę miške, suorganizuoti tą žmonių visumą labai paprasta, nes visų pirma, čia gyvena net tiek daug gyventojų kaip mieste. Ir kažką tai visų pirma, aš gyvenu čia nuo 1988 metų ir palyginus pakankamai daug vietinių gyventojų pažįstu ir jeigu kylus kokiems klausimams ar kažką tai, kaip minėjau, kurti, suorganizuoti, surengti kokį ten kultūrinį renginį, tai čia nėra labai sunku. 2010 metais, metų pradžioj, pirmam ketvirtį tiesiog ir gavom paramos gavėjo statusą, įsikūrim bendruomenę, jinai registruota yra vienos iš steigėjų bute ir bendruomenė kol kas ir po šiai dienai patalpų atskirų neturi. Taip, kad susirinkimus kartais organizuojam pas kažką tai iš savo valdybos narių, kartais pasiprašom Vilniaus technologijų ir verslo žemės ūkio mokyklos patalpų. Infrastruktūriškai, aišku, čia pas mus kol kas viskas vyksta lietai, bet idėjos yra suvokimas, kad reikia bendruomenę kurti ir reikia jos interesus atstovauti seniūnijoje, netgi Vilniaus rajone. Bet ir per tas šventes, sakykime, istorinės, joninės, arba, sakykime, žolinės, per tas šventes, aš manau, galima kažkaip ir pradėti komunikuoti ir rengtis ir spręsti tas problemas. Žmonės galbūt ir norėtų jungtis į tą bendruomeninę veiklą, bet vieni motyvuoja, kad laiko neturi, kitiems galbūt stinga kažkokių žinių, dar save varžo, o šiaip tai gal nesisteigia į bendruomenę, neteina dėl to, kad yra bendruomenės nario mokestis. Ir daugelį, kad ir tas nario mokestis anksčiau buvo metinis 10 litų, bet kažkaip tai norėtų žmonės galbūt geriau nemokėti. Esame čia bendrą tokį projektėlį padarę ir su sporto salė, nes jaunimui nebuvo praktiškai niekur sportuoti. Nebuvo problemų, nes mes darėm tos darbus kartu. Ne tik lietuvių čia darbas, ir lenkų, ir rusų, ir įvairių tautybių. Kažką tai dar, ten, pavyzdžiui,
norėtųsi mumis stadioną sutvarkyti, bet čia tikrai nematau problemos kultūrinė, tautinė mažumų fone. Čia gal daugiau reikia politinio mastu kalbėti, kas liečia ten ieškoti sprendimų, tų pinigų ir taip toliau. O šiaip viskas įmanoma. Aplink tos kultūrinio paveldo objektų, sakykime, tų pačių dvaro rūmų, kurios perspektyvoje galima buvo galbūt atstatyti kažką parengti tokį projektėlį ir žmonės ar bendruomenė galėtų burtis aplink tos kultūros paveldo objektus ir kažkaip tvarkyti savo aplinką, atstatyti gal unikalumą jos, istorinį grožį. Čia, manyčiau, perspektyvoje galima dirbti šitą linkmę. Ir kaip rodo praktika, kaip minėjau, yra Lietuvoje kiti miesteliai, dar mažesni už Vaidotus, kur irgi yra apleisti rūmai ir dvarai, bet puikiai jie tvarkosi, rašo projektus, gauna pinigėlius, sutvarko rūmus ir viskas ten tvarkoja. Aš manau, čia nereikia kažko tai prašyti ten, kurie sėdė šiltose vietose, aš kalbu apie politikus ir pafinansuokite mūsų, mes ten atstatysim rūmus ir panašiai. Ne, čia aš manau bendruomenės. Bendruomenės yra biznis, jeigu mes turėsim stiprią bendruomenę, jeigu mes patys rasim finansus, mes patys galėsim parašyti projektą, mes patys galėsim atstatyti rūmus. Lietuviai visgi Vilniaus krašte, Vilniaus rajone turėtų aktyviau, sakykime, aktyviau bendradarbiauti, sakykime, su lietuviais čia gyvenančiais, su lenkais, su rusais, nes lenkai, jeigu taip žvelgiant, sakykime, lenkai aktyviau, sakykime, per istorinę atmintį, per kultūrą, aktyviau, sakykime, populiarina lenkų kalbą, lenkų istoriją, lenkų kultūrą, nors lenkų ir lietuvių kultūra turi labai daug bendro. Norėtųsi iš Lietuvos mokslininkų didesnio aktyvumo populiarinant lietuvių kalbą, lietuvių istoriją, būtent čia, Vilniaus krašte. Ir tada nebus tokių problemų, sakykime, dėl Lenkų Vilniaus krašte. Taip, girdime labai dažnai, kad Vilniaus kraštas, čia Lenkų kraštas. Nu, čia, manau, kad čia neetiška taip kalbėti netgi, čia neturi nieko bendro su realijomis.